Geinsai, na, nesugraibo kamulio. Kenetas Geinsas. Kovą laimi dėl atšokusio kamulio svečiai. Kenetas Geinsas, jokių šansų prieš Sinicą nebuvo, tačiau yra ir Džermeinas Flowersas. Geinsas. Koks jo akrobatinis triukas ir taškai sumik pirmojo kėlinio finalinė sirena. Tritaškio dabar šį pataikymą procentą suprastina Tomas Dimža iki 50, tai bet kuriuo atveju dar neblogas taiklumas. 6 taiklus tritaškiai iš 12, o brolių indėlis į šias rungtynes 4 tritaškiai iš 5. Pirmoje dalyje, kaip Kenetas Geinsas. Mažiau nei 3 minutės iki trečiojo kėlinio pabaigos. Kenetas Geinsas ir vėl randa būdų pelnyti taškų pirmoje dalyje. Dabar kiek suprastėjęs, 11 iš 24. Čia greitasis Juventus puolimas ir vėl Arvidas Šikšnius rezultatyvumą. Na ir pastarojame Tulinkiavičius taip pat per paskutinęsias 4 rungtynes 2 minutų žaisti pats atsisako. Kenetas Geinsas meta sunkų metimą ir pataiko per Edviną Šeškų. Čia jau nieko neapkaltinsi. Pridėjo 11 ir iš viso yra pelnės 13, koksai perdavimas. Kenetas Geinsas, dėjimas iš viršaus ir štai kiekvienos tokios klaidos kaina 16, kaip jam įprasta. O čia jau ir panašu, kad sudedami taškai. Šiuose rungtynėse Juventus ekipa turėjo pasiplėšyti, reikėjo. Pilk Karaliaus Mindaugo Tauriai. Vasario 17-18 Klaipėdoje. Rėmėjai. Bilietus platina bilietai.lt.